aikštės gynyba kol kas duoda šiokių tokių vaisių, bent jau nepraleidžia metimo iš toli ir už tai galima pagirti Juventus komandos gynybą. Diksas atiduoda kamuolį Vaidui Čepukaičiui. Tikrai turėjo būti pailsėjęs. Džemaras Diksas perima kamuolį. Vaidas Čepukaitis greitoje atakoje. Dar kartą smaginasi Vaidas Čepukaitis. Mes greitai ir pamesime skaičių. Kelintą kartą iš eilės deda Vaidas Čepukaitis šiose rungtynėse.